Сува дово, кишок восставски поплатит. Ir turbūt todėl žmogus ir sugalvojo šventę, kad galėtų atsipūst, palikęs visus daržus, visus šienus ir atbėgti į mūsų sugrėptą lanką oninių švęsti. Grupė Vairas, visiems geros nuotaikos. Klausim jau, kaip aš gyvenu. Ačiū šeimsą, nemiga pas naktį. Tartum lynu įtemptu einu. Ir bijau pusiaus durus netekti. Iš neišmatuojamos aukštybės tad laikausi mielą kiek galiu spindulio auksinio įsikėlęs. Mėla palinkė man iš tavęs. Klausim jau, kaip aš gyvenu.
metų giesmai pat. 63, tai labai vertingas, 63, arba 109,